Taip, taip. Labas visiems. Okay. Manau, viskas gerai matosi, girdisi. Taip. Pasisveikinkit su manim, su visais. Kaip matot, kaip girdit, šiandien pas mūsų įdomi tema. Manau, matėt. Laivas skirtas tik vyram. Nu, čia taip, žinot. Neuždrausi. Bet vyriškumas ar taip toliau, taip toliau. Gerai. Taigi, reikia iš jūsų laiko, pasidalinimo, kai visada apsikeičiam. Aš duosiu gerą turinį. Tikrai gerą ir taip galvoju, kaip įvesti, kaip pradėti. Nu, palaukiam, kol susirinks žmonės, bet manau, kad nuo toli labai pradėsiu. Nu, kas buvo ten prieš 30-50 tūkstančių metų, kai formavomės mes. Ir, nu, bent jau kaip mokslas kalba apie tai. Tyrinėjimai, tai pažiūrėsim. Taip, ok. Gerai. Taip. Matot, girdit mane? Parašykit, jeigu nesunku. Taip, tai aš gal įdėsiu dar temas. Nu, tokių yra daug temų. Temos yra išmokymų, bet galbūt kažkokia jums įdomi. Įdomi ir labai reikalinga ir labai svarbi. Gerai, gali tai būti ir iš moteriškos pusės, bet iš esmės čia nukreipta galbūt nuo daugiau vyram, ne, nes mes skiriamės, mes kitaip evoliucionavom, mes tikrai skiriamės, todėl taip visus vienodai mokint, ne, nu, mokint, arba kad mes visi vienodai, tai netasa. Mes net ir šiaip žmonės, jo, sąlyginai unikalus, skirtingi, yra dar ir tos lytis dvi. Taigi, todėl, jeigu kažkokia, tai čia viena iš tėmų, paimkit, nukopijokit, įdėkit, aš atsakysiu. Vat jūs pasirenkat, nes tai yra mokymų tėmos. Live pabaigoje bus, aišku, kažkoks pasiūlymas, super nuolaida ir taip toliau. Parašykite, kas praėjo tos vyriškus mokymus, kaip atlaikė. Girdėjau, va čia visai nesenai, šią savaitę, man atrodo, praeitą savaitę girdėjau, kad moteris irgi viena akim žiūrėjo. Tai sako, nu, buvo sudėtinga, čia taip, nu, va, tai, jeigu nežinot tavęs, manęs nepažinot, ne, tai kažkoks ten blogėtis. Jo, nes iš tikrųjų tai yra atstatyta vyriškumą, yra sudėtinga ir turi labai aršiai kalbėti. N18, Vilma, labas, ačiū. N18, ne, nes ten aš taip jau prasinešiau su tokia, nu, ne motivacija, bet tokiu paspardimu vienos vietos, nes iš tikrųjų pasaulis dabar yra labai švilnus. Jis yra moteriškas ir atitinkamai nu vyrų to išlikti sudėtinga. Ok, tai dar už minutės pradedu. Įvesiu iš vis, ne, kaip formavomės mes, paroje, šeimoje, vyrų, moterų skirtumai. Ir tada ateisim prie šios realybės ir vat paimsiu kažkokias temas. Jeigu jūs nepasirinksite, Lukai, labas. Jeigu jūs nepasirinksite, aš pas pasirinksiu. Bet aš noriu jūs įvesti taip, kad jūs suprastumėt, ne, nes dažniausia, Vytautai, labas, visiems labas, pasidalinkit ir laikas iš jūsų, nelikit skoloj. Suprantat, nes, nu, sukelti ažiotažą, padaryti kažkokias, siekti daug peržiūrų, nu, ko reikia būti? Reikia užimti kažkokią poziciją. Tai ir daro ir politikai, ir visokie, ir mokytojai, ir coachai, ir taip toliau, reiškia kažkokią poziciją, ir tada taip pat visokie ten youtuberiai, kurie vien tai gyrė pozityvas, kiti negatyvas, ir taip toliau. Tai yra sukelti. Nu, kas kaip nori, taip ir daro, man tai neturi prasmės. Man yra prasmė kokia, kad, nu, kad žmonės kažką įsineštų, pakeistų savo gyvenimą, nes aš manau, kad, nu, taip galima galvoti kaip apie save, gal tai yra tame logikos. Ir gerinti tik savo gyvenimą. O kas su žmonėmis, nu, čia jų likimas. Galbūt. Bet man atrodo, kad, nu, tikrai yra geriau gyventi tarp, nu, tiesiog, geresnių žmonių, protingesnių žmonių. Man atrodo, nu, neusiskleisigi kažkur tai su kažkokiais turtais. Taigi, gerai. Okay. Važiuojam. Kas norės, pažiūrės ir aš. Taip, tai
reikia suprasti, ne, kad, kad mes, nu, ne taip ir senai čia susiformavom, ne, kada mes išradom, nesakykime, išradom, vyras daugiau išrado ne ginklą, bet priemonė darbui, ne, nu, sugebėjo sukonstruoti, ten pradėkime nuo to rato, ar ten pagaliu, ar pagamint ginklą, ne, mes gyvenom, nu, sakykime, vienodai, žmonija gyveno vienodai, jinai rinko tą, ką rasdavo, tą ir valgydavo. Jinai nemedžiojo gyvūnų, jo, ten, nu, ugnies neturėjo ir taip toliau, čia nesvarbu, bet iš esmės jinai neturėjo jokių įrankių. Atitinkamai, ką jinai rankytėm surinkdavo, iš to ir gyvendavo. Nu, taip tai buvo. Ir todėl, iš esmės, žmonės buvo vienodi, tai yra dvi lytis buvo panašios. Nu, moteris taip, jinai gimdydavo, tai aišku, vyras gal daugiau ten, sakykime, fiziškai jisai galbūt kažkiek stipresnis, ne, nes gal neždavo kažką moteris su vaikais, bet iš esmės buvo vienodi. Ir reiškia, jie buvo vienodų mąstymo, vienodą smegenų struktūrą ir taip toliau. Bet su tuo momentu, čia aš kalbu mokslinius tas išvadas, ne, su kuriuo aš taip nusutinku, nes man jį logiškai. Ir paskui priejo prie tokio momento, kad davot išrado įrankius. Ir tos įrankius išrado. Ir naudoti daugiau vyras, kodėl, nes moteris visą laiką turėdavo, žinot, kokias buvo didelės šeimos, kažkokios apsaugos, ne, nebuvo, tai 5 vaikai, 10, 15, tai reiškia, moteris visada buvo užimta, apkarsėta vaikais, buvo užsiemus tom, kai aš vadinu, sėdėjo loj. Atitinkamai vyras pradėjo ką su to įrankiu, padarydavo ginklą ir mato, aha, sukonstravo kažkokį tai ten ginklą ir galiu įveikti didesnį varžovą, stipresnį, aukštesnį, ten stambesnį, taip toliau. Dėka įrankio. Ir atitinkamai jis pradėjo formuoti, jo, nu, formuotis visiškai kitokį, vat užkariautojo, nugalėtojo ir taip toliau. Ir vat tai tęsiasi, nu, dėja ir iki dabar. Nu, šiaip. Ir, nu, ir iš tikrųjų mes tą vadinam vyriškumu, jo, dėl to, kad iš tikrųjų mes agresyvesni, mes dominuojam, nu, tai mes susiformavom. Turiu labai keista būna, kai tai užima ir pradeda kaltinti. Jie, nu, jūs negalite... Katinami ten vyrus, kad jie tokie nesupratingi ir taip toliau, tai yra, nu, nesuprasti prigimties. Nu, mes taip susiformavom, o jūrus kitaip susiformavom. Ir atitinkamai, nu, ta visa valdžia, visa ta jėga buvo pas vyrus. Viskas, nieko čia tokio stebuklingo nėra. Jeigu remtis mokslu, jeigu remtis ten dievų ar kažko dar, nu, tai dar kitaip, ne, kodėl tos dvilytės tada, ne, ką, tai kam čia reikia daugintis, bet galbūt mes dėl to, kad mes išmokom daugintis, mes išgyvenam kaip rūšys, kažkokias rūšys gal tai nesusiformavo, nu, čia tokia, galima nuklysti labai toli, dar viena teorija, tai man netinka visiškai, man nelogiška, tai va, ir va, toks yra faktas, ką bent jau priema. Ir dabar, kas gaunasi? Nu, jeigu mes ten 30-50 tūkstančių neformavomės, taip, tai dabar mums, beražiui, per 20-30 metų paras vyriškumą, tai yra, nu, yra įrodyta, ne, kad tai jau žalojantį sveikatą, psichinę būseną, tai yra, nu, atsisakyti savo prigimties. Supranta. Dabar kokia prigimtis, tai ką, im dabar kažkokį tai kirvį ir eidžudyti kaimyną. Ne, bet prigimtis, jinai kitokia, ją reikia išlaikyti, jos nėra kur išreikšti. Jūs nėra kur išėjai, pagalvokite, pažiūrėjau, antras pasaulinis ar ten pirmas, ne, statistika atsieit, žmonės gyveno trumpai, bet jinai, nu, melaginga jinai. Nežinau, kodėl jie manipuliuoja, iš tikrųjų jie negyveno trumpiau. Bendra statistika taip, nes žūstavo visokie jauni žmonės. Nes jeigu mes pažiūrėsim savo senelius ir prosilius, visi gyvena 90 metų plus. Tai jokios nėra, kad žmogus gyveno 30 metų, čia yra nesąmonė. Kitas dalykas. Kad jie turėjo, nu, išgyvenimo tikslų, jo tikslai, o čia psichiatrija, neurofiziologijos, nu, įrodė irgi taip pat, kad žmogus gyvena ilgai, nes jeigu jisai turi tikslų, nu, tikslai mato tokie, negaliski tikslą, norėčiau Ferrario, tai vat kodėl aš pradedu sirgti ten nuo 30-ties, ne, kurie tau trūkt plyšti žud būti, tokie tikslai. Jo, tokie tikslai, kokie buvo, tai karas, išmaitin šeimą, kad išgyventų vaikai, tai tas, nu, vis tiek, sakykime, stresas, bet tai yra dėl ko gyventi. Jo, ir todėl, nu, prieina per tokį išvadų, kad man irgi logiškai tai, kad dėl to gyveno ilgai. Ne dėl sveiko maisto ten, visi rūkydavo ten, nežinau, be filtro cigaretės ir nedavalgydavo ir taip toliau. Ten vien pateisinti tai, kad nebuvo lėktuvų, nebuvo chemtrailų ar ten dar kažko, nebuvo nuolytas maistas. Ar tas maistingas maistas būdavo? Ne. Joks. Koks yra toks gerai. Todėl čia toks negali atsakyti. Ir vat, tokia realybė. Ir dabar mes atsirandam tokiam pasauliu, kuris yra, kaip sako, in, jo, in, nu, žinot,
Jan ir in, jo, tas toks moteriška, vyriška. Ir mes esame moteriškam pasaulyje dabar. Moteriškas net visos didžiausios kompanijos, kurių kapitalizacija didesnė dabar už visas gamyklas, už visą tokį, kur gamina, susidokit, nu, gamybą, kur to stato, nežinau, namus ir taip toliau, o yra IT technologinės kompanijos, ne, kurios vertė didesnė kapitalizacija, ne, nes to, taip yra. Ir irgi jos moteriškos. Moteriškos. Ir va čia labai gera alegorija, kad jūs suprastumėt tų skirtumus, jo, ir paskui galima bus perėti prie kokios nors temos, bet čia, kad tik atsistatytą vyriškumą. Labai gera alegorija, čia man atrodo, japonai ir kas, tai kad vyras yra peilis, moteris yra vanduo. Ir peilis kaip? Kaip peilis siekia savo tikslų? Kaip jisai, va, taigi peilis? Tai kuo didesnis, aštresnis, stipresnis, to jisai, jo, pasieks savo tikslų, nugalės kitą. Moteris ne taip. Jo, moteris kaip vanduo, jinai apibėga, jinai užpildo, jo, jinai prisitaiko, jinai prisiderina. Ir taip jinai pasiekia savo tikslų, suprantam. Kas laimės, jeigu kovos, nu, peilis su vandeniu? Na, aišku, vanduo. Nes peiliu gal atrodo, kad jis įpjauna tą vandenį, ten dūrė ir taip toliau, bet tai yra nieko vandenį jokio skirtumo. Jo, jis tiesiog, ir dar kodėl laimės to, kad peilis dar surudys. Ir jį pakeis, būtent va šitų dalykų. Ir nu, čia labai gera ta in-jan tokia alegorija ir palyginimas. Ir vat kaip veikia, vat, kaip mes vat, santykiuose nesuprantam šito dalyko. Jo, kad moteris pasiduoda, bet jinai vis tiek gauna savo. Jinai ten sutinka, bet daro savo. To, kad taip yra pas ją. Turiu, kad pas ją išvystytas kaip ten sakyt, galinės smegenų dalis, kuris sujungia geresnis ryšys tarp dešinio ir kairio pusrutulio, ne, tarp logikos ir intuicijos, geresnė intuicija, pojūtis, empatija ir taip toliau. Kodėl, nes be to jinai anksčiau nebūtų išgyvenus. Ir taip susiformavo. Dėl to, jo, nu, ne dėl to, taigi pasaulis tapo švelnus, minkštas, nereikia būti peiliu ir ten kovoti ir išgyventi. Nu, iš esmės, skirus tos lokalius visokius karus, kurie netyčia be abejo, irgi dėl tokių pačių durnumų. Nu, ir mes turim dabar švelnesnį pasaulį, kuriame nu, dominuoja moteris, moteris apsaugotos, moteris saugesnės, jos gali siekti bet kokių tikslų iš esmės, vadovauti ir įmonėm, ir kompanijom, ir taip toliau. Faktas. Dabar, ar viskas idealu, kas daro? Na, aišku, kad ne. Na, aišku, kad ne, nu, o kas daro idealiai? Bet čia principinis dalykas toks, kad vėlgi, ne, aš dabar kalbu apie vyrus. Tiesiog, kad palyginti, supras, ne, ko netenka vyras? Ko netenka? Nu, jis netenka visko. Jis visko netenka. Nes taip, kaip moteris, jis negali, nemoka. Nu, čia labai sudėtinga ir tarp kitko atkreipki dėmesį į kažkokią įmonių dėlių vadovus, vyrus. Nu, jie yra bobiški visi, jie nėra vyriški. Ne? Vyriški tokie prigimtinės, nes yra pasaulis minkštas, tai tu su kažkokiu tvirtu charakteriu, su kažkokiu ten ego arba su kažkokiu ten, nežinau, ale, nepagarba, tu jau būsi ten neekologiškas, socialiai neatsakingas, tavo ten kur nors įmonė bus nežalia rodiklė ir taip toliau. Ja? Na, kokį pasaulį. Nu, dabar yra sukurtas. Toks pasaulis dabar yra. Privalumų aš nematau visiško jokių. Kažkas sakys, tu tai fainas minkštas. Jisai ne dėl to minkštas, kad ten vyrai suminkštėjo arba vat. Taip yra, jis ne dėl to. Tiesiog taip susiformavo. Mes, civilizacija mūsų auga, taip susiklosi, kad jinai taip formuojasi. Jo, nėra kažkokio maro, bado ir taip toliau. Kad pasireikštų pas vyrus, jo, tas vyriškumas. Agresija, ne? Jie jos netenka, tos vyriškumo, testosteroną ir taip toliau, ne? O moteris, nu, joms taip atrodo, kad jos įgauna valdžią. Iš tikrųjų, tai yra, nu, neįgauna, bet tiesiog šiame pasaulyje tokiame būti moteriškų, švelnesnių, gudrių, pasiduodančių, manipuliuojančių yra, nu, lengviau išgyventi. Nu, pripažinkite, dabar visi balsuojam. Įmoniai koks nors ten aš, nu, aršus ten, kietas, ta, ne melagis, ne aferistas, bet tiesiog kažkoks, va, toks, visi sakys, fu, nemalonus. O tas tylenis kažkoks, kur, o, okei, gerai, a, malonus. Dabar, kokia problema? Nu, nėra kūrybos. Šitą energiją nekuria. Nes, at, būtent peilis, jis pjauna, greuna, ir taip toliau. Tai ir, va, tas randa. Viską, ką mes turime, tai dėka kūrėjų. Kūrėjų. Vyriška energija. Greut, laužyti,
dominuoti, dėka, ką jūs turite visi. Vat visą tą saugumą, visas tas sistemas, visas tas technologijas, jūs turite dėka vyriškos energijos. Pastebėjot, kad atradimų jau nebėra. Jau nebėra, kas, 15 iPhone'as, kas pasikeitė. Nėra išradimų iš viską jokio. Paskutinius, nu, pažiūrėkit, nieko neišrandama. Kiek, 20 metų, 30, nieko neišrandama. Iš esmės, nu, gerai, ką išradote? Nu, internetas ten, kiek ten, 30 metų jam, ne, ten, kaip jis atsirado, tas tinklas, nu, ten. Bet šiaip, nieko nėra, jokių technologijų. Technologijos neįmanomos. Evoliucija, jo, jinai vyksta, nu, gražesnis telefonas, kažkokios geresnės kameros, ten kažkoks procesorius, bet iš esmės tai nieko nekeičia. Nieko nekeičia. O pagalvokim, kiek buvo išradimų, pavyzdžiui, prieš 60 metų, prieš 50 metų, ne? Kaip ten kosmosas, ne? O dabar nieko negali padaryti. Kas prie 30 metų sukūrė, tas ir lieka. Suprantat, kaip įdomiai, ne? Kodėl? Vat būtent dėl to. Ir dabar mes atsirandam tokiam, nu, man čia dabar tenka kalbėti bendrai, aš malonio pakalbėčiau ir vyram, visiškai vyram ir jų tiemą, bet mes atsirandam va tokiam laikmetį, kada ir moteris tom nepatenkintos, ir vyrai. Nes moteris tos, kurios ten, žinot, aš pati viską galiu, paskui verkia vakarais į pagalbę, ne, jeigu savo prisipažįsta, kad nenori taip gyventi. Ir vyras niekada nebus laimingas, kur ten pasiaukoja, smalonus, ten užsiema vaikais, taip toliau, jis nėra laimingas, jis tą žino. Jis tą žino, jis nori griauti, jis nori kurti, jis nori dominuoti, jis nori kažką palikti pas savęs, jis nori su hebra, ten su komanda kažką daryti. Bet, kadangi dabar dominuoja moteris, moteriška energija, nėra iššūkių vyrams, ir net jeigu padės kurti iššūkį, pradės reikšti savo ego, charakterį, taip toliau, kas bus? Jis bus engiamas visuomenis. Jis bus engiamas. Jis nemalonus, nemandagus, neekologiškas, neempatiškas. Nu, kiek yra naujų žodžių, ne, naudojamės. Va tai yra problema. Nu, problema, jeigu tu to nesupranti ir galvoji, kas su manim negerai. Čia laivas vyrams, ne, daugiau skirtas. Kas su manim negerai? Dar ne viskas, brangieji vyrai. Nuo 40-ties jau pas jūs problemas bus, su sveikata pradės. Kodėl? Nu, ačiū Dievu, kad jau įrodo dabar irgi medicina, kad aha, krenta testosteronas, onkologija auga. Pas moteris ekstradiolis krenta irgi auga. O kada jis krenta, kada jis vyriškos? Ir visokios kitos problemos. Tai ačiū Dievu, man reikia sakyti dabar gazdinti kažko. Medicininiai tyrimai, faktai. Jo, nes labai taip nepatinka man kalbėti, nu, na, gerai, aš galiu kažkam permesti atsakomybę. Mokslai. Tiesiog va taip yra. Nu, pasieškokį statistikos. Tiesiog taip yra. Tai kaip dabar mes gyvenam? Aišku, vėlgi, ne, nu taip susiklosti, dabar formuojamas, nu dabar kol kas yra chaosas, tai užtruks, aišku, 5-10, nežinau, kiek reikia žmonija atsiprotėti ir supras, kad okei, ką darom su to, ką darom, nes prigimtį nepakeisi. Jo, suprantat, ne, mums reikia, pavyzdžiui, galbūt 2000 metų, kad vyras, nu, išgyventų, transformuotųsi į kitokį, galbūt bėlytį, gal bus dvi belytės, jo, kaip pavyzdys, ne, kaip pas musgi dabar čia taip, gal ir jaučia, kad, nu, ir toks gali būti. Galbūt, bet čia neišės padaryti ne per 10, ne per 100 metų. Supranta, civilizacija 100 metų, ne, nu, civilizacija, nesvarbu, žmonija yra daug. Jo, prieš 100 metų mes niekur ten, nežinau, nevažiavom, neskrydom, nelikėm ir taip toliau, o dabar mes jau ten į kosmos ar taip, nu, supranta. Todėl, jo, aš matau, Rimantas parašė, kad geri laikai sukuria silpnų žmonės, ne, silpni žmonės sukuria blogus laikus, blogi laikai sukuria stiprių žmonės sukuria gerus laikus ir taip ratų sukasi civilizacija. Taip, čia kai mano tėtis sako, ką čia pasakot, sako, tai pažiūrim nuo Romos imperijos, nuo Persų ir toliau, viskas sukasi ratu. Auga, paskui pradeda išvirkauti, paskui pradeda degraduoti, paskui žlunga. Ir po to vėl iš naujo. O taip civilizacijos, taip, va, tarkim, ir kyla, ne, nu, va, taip yra. Bet, nu, mesgi, čia jau tokia, žinau, tūkstančių metų istorija. O norisi pragyventi savo gyvenimą sveikų, realizuotų, laimingų, padaryti savo šeimą, savo aplinką, jo, su ja gerai sutarti, jo, būti savo vietoj, suprasti, kur ta vieta. Visi to norit. Niekas nepasakys, man dabar, ne, Evgenio, aš to nenoriu, man nesvarbu. Svarbu. Todėl, va, toks įvadas,
ne, į tai, kad nėra nieko, nu, vyrai, su jumis nėra blogai. Jūs tiesiog nesuprantate, kas jūs esat. Jūs nesuprantate savo prigimties. Nu, ir moteris irgi nesupranta, todėl aš sukūręs kitus mokymus, bet aš galėsiu moterim pravest laivą kitą ten savaitę. Padarysime šokį irgi akciją, atrakciją. Tai išminis dalykas koks. Suprantat, viskas su jumis gerai, tik jūs nesuprantat, kas vyksta ir ką reikia koreguoti. Ir aš mokymuose duodu korekciją, ką daryti, kad sureaguoti ir tą vyriškų. Tada viskas keičiasi, rezultatai pas jūs, jo, iškart pasikeičia gyvenime. Jo, jūs nebijot siekti tikslų, jūs nebejojat, jūs nedvejojat. Jo, nes kas atsitinka su metais? Jaunolis 18 metų jis absoliučiai tiki, kad jis viską gali, visą gali. Kodėl? Nes jis neturi patirties. Patirtis yra, nu, kokia, kas yra patirtis? Nu, įvairi. Gera, bloga, bet yra išvados. Jis neturi išvadų. Ir jis sako, o kodėl man turi nepavykti? Bet atėjant 3-5 metai kiam, jis turi daug patirties, kuri nerealiai reikalinga. Tiesiog, nu, reikalinga neįtikėtinai. Jis gali iš karto padaryti kažkokį ten nuostabų dalyką, o jau jisai neteko vyriškumą. Moteris, pasakykit man. Nu, kokie vyrai nuo kiek metų? Nu, mėmės. Viskas. Dvejoja, abejoja, tarėsi kažklausinė. Ne tie, kurie buvo 20. Kodėl? Todėl, kad prarado vyriškumą. Patirtį turi, išmintį turi, savybių turi, talentų turi, įgūdžių turi. Paimk ir padaryk kažką nuostabaus, nemiški batą. Negali. Nes vyriškumą suvalgia visuomenė. Viskas. Tu negali būti toks. Suprantat. Ir dėl to yra problema. Dėl to mažai realizuotų žmonių. Dėl to, aš kodėl apie tai kalbu. Atrodo, oi, okei, tai Evgenija, tu čia toks kietas, tai tu ir daryk. Mangi trūksta tokių savų. Man trūksta normalių komandos narių. Darbuotojų trūksta. Jie visi ten sunku, jie, man aš negaliu, aš pasimetęs, aš nežinau, man depresija, suprantu, tai man sunku gyventi, kodėl aš geogaistas, nesakykime, aš mokymus kuriu, kodėl. Tam, kad, nu, turėti savų normalių adekvačių. Suprantat, kurie sako, go, varom, nu, problema, nu ir ką. Va, kur kokia problema. Suprantat. Rimantas sako, vyriškumo mokykla kariuomenė. Nu jo, bet ne visiem tinka, ne visi gali ten šaudyti kitus ir taip toliau, ir paklūsti. Ne visi. Ne visi. Čia biškai kitaip. Čia gilesnė tema. Tai va, todėl draugai, žiūrėkite. Aš įdėjau temos mokymų. Įsirinkit temą bet kokią. Aš papasakosiu. Čia vyriškos temos, bet galite ir moteris užduoti. Jokių problemų. Taip, to. Jo. Visiem labas, smagu jūs matyti. Nu čia mane šitas temos labai labai domina, labai domina. Kodėl? Dar kartą kodėl? Man trūksta normalių vyrų. A, vyrų, kuriais gali kažką konstruoti, kurt, keis pasaulio. Trūksta. Tiesiog tryzniai ir myžniai, aš jums pasakysiu. Myžniai, tryzniai, nesilaiko žodžio, negali išlaikyti strategijos, mėtosi, nesugeba prisimti atsakomybę. Nu čia myžniai tiesiog, suprantat? Ir tarp kitų ir moterim jūs nepatinka. Tiesiog su jums būna galbūt dėl vaikų, arba dėl to, kad ai, bet nepatinka. Nu, kam patinka? Mums irgi vyrams, jeigu normalus vyras jam nepatinka, ne moteriška moteris. Tik moteriška. Suprantu. Čiagi, tai gerai, imkit tiemą kažkokią. A to Vyta rašo, įdomi tiemą. Ok, tai vat įsirink tiemą kažkokią tai iš viršaus teksto. Ir aš ją pakelsiu, kaip aš vadinu. Panardysiu. Agnė rašo. Jo. Tensigni vyrai, nustokit mišti batą, visiškai teisingai. Bet žinai, lengva pasakyti, ne? Kas nors ateis, lengva tau pasakyti, žinai, bla, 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 bla. Neišeina. Neišeina santykis ateit pasakyti vyrui, nu, baig mišti batą, girdėjai, ką Evgenijus sakė, tu turi čia varyti. Kaip? Kur varyti? Jis ateis kažkur į darbą, ten sėdi vadovas, dar didesnis myžinius. Jo, nes jis, nu, nepasitikė savimi. Jis gavo šitas tažiu, pareigas, nes laižė šikną kokiam nors, supranta. Jis ne, atės kitas kitam laižė, o tas kitas irgi, nu, atsiprašant, boba, ne, vyras. Ir tada sako, kad tu man čia aiškini, aš tau nepakelsiu, nu, atlyginimo arba tavo pareigose nepakelsiu. Ir va tokį mes turim. Dabar, kodėl gali pasiekti va tokie bobiški vyrai, kodėl gali pasiekti tikslą, nes moteriškas pasaulis. Vyriškas būtų pasaulis, nepasiektų. Tai niekas su tokiais nekalbėtų, nesiskaitytų. Bet dabar pasaulis moteriškas. Ir todėl gali pasiekti.
Ir dabar aš net analizavau, taip, nu, analizuoju, daug informacijos visokios, turiu, matau, gaunu, bendrauju. Ir žinokit, tai daugiau moteriškų, bobiškų vyrų yra pasiekę aukštesnių dalykų. Suprantam. Va taip, tokia realybė. Taip, okei, pradėjo rašyti, gerai. Taip, gerai. Nu, atsakysim, va, mano vyru viskas sunku, nesilaiko žodžio, jokios motyvacijos labai nuvadus, nežinau. Gal jūs per aktyvi? Nes žinot, ne, kad moteris yra galingesnė už vyrą. Vyras negali. Nes jeigu jūs eitumėt su juo į bokso ringą, tikėtina jūs jo, primuštų. Tai yra kaip peilis su peiliu, kaip aš sakiau alegorija. Bet kaip peilis su vandeniu, jis neturi jokių galimybių jums kažką įrodyti, paveikti, jūs manipuliuosit, čia paversit, čia pasiskusit, čia kažkur dar, čia užpiksit, pagrasinsit. Tai yra vat visos tos. Bet jūs ne peilis, jūs su jo nesimūšit. Jūs su jo neįsit į bokso ringą. Ir todėl nėra galimybių laimėti prieš jūs. Jo? O tam, kad suformuot vyrą, jo, iš esmės, kaip gali moteris išauginti vyrą, pasakykit man. Nu kaip? Nu ne kaip. Neįmanoma. Vyrą gali išauginti tik vyrai, tai yra berniuką tik tėtis, ne, nu, jis vėlgi vyriškas, ne, treneris, nu, kažkas rašė kariuomenė, nu, iš esmės, jo, kažkas ten, kur vyrai, jo, kur perdoda emociškai, dvasiškai, veiksmais, visokiais dalykais. Todėl, aišku, problema, jeigu vaikas augo be tėvo, tai, nu, suprantam, tai yra didelė tragedija, ja? Didelė tragedija, jisai tikrai bus moteriškas, bet sakau, pasaulis dabar, švelnus ir moteriškas, ir jame moteriški vyrai gali pasiekti didelių rezultatų. Jokių problemų nėra. Dėl finansų. Gali. Tik gali. Nes net super vyras kažkoks, jis kaip tik gazins kitus moteriškus vyrus, o jų daugiau, ir jie nenorės jų turėti reikalų. O toks pasaulis moteriškas. Turi reikia apsimytinėti, linksėti galvą, būti mandagių, apsirengti kaip kvaileliui, daryti ką nori kiti, atrodyti kaip kiti, ir tada tu būsi priimtas į gentį. Į gentį, vat, vat tokia realybė. Tokia realybė. O su moterim atvirkščiai. Mesgi balansuojam viens kitą. A moteris atvirkščiai. Ką moteris sako moteriškai moteriai dabar, kuris sėdi namie, tik vaikai, jai gerai, jinai, kas, ką tu nerealizuoji savęs, ką tu čia buvo prie podų. Įdomi, ne? Kad į gentį priimtų moterų, tai jai reikia kaip tik suvyriškėti. In jan visada veikia. Todėl, Julita, visada reikia taip užduoti savo klausimą, ne? Kai aš renkuosi vyrą, tarkim, ir po 200 metų jis tampa nesilaikančių žodžių, ten viskas jam sunku, duosiu tokį jums anekdotą vieną įdomų. Ne? Žiūrėkit, koks, sako, nu dabar gera toks, aha, milijonierius, tai reiškia, už jo stovi moteris. Tai už alkoholiko stovi moteris, už tinginio stovi moteris, už dekadonio, už visokio jo. Irgi, ar ne, čia jau nestovi moteris. Pajamant, dė. Ir čia vat yra tas vando. Jūs visada rasite. Ir vyrai bando šitą suprasti. Jo, jos verčia dabar visuomenę suprasti. Eiti psichologus, ten suprasti, empatiją, mes gyvenuoti. Jis, jam pakryksta protos. Moterį ne, jinai vando. Jei viskas tinka, jinai plaukė lengvai, jinai viską gali. Jo? Šiame pasaulyje, šiame, kur nereikia paimti kirvį ir eit medžiot mamutų. Tame pasaulyje jinai neišgyvens. Suprantat. Koks be būtų vyras ten silpnas ar koks, genetiškai, fiziologiškai, fiziškai, jisai ir vis tiek stipresnis už moterį. Viskas. Ten kitokie, nes nu, mes dešimtimis tūkstančių metų formavomės. Pas mus kitoks mąstymas, matom tikslą, mes nemastom, kaip moteris neapgubėm. Nu, kaip ne vanduo, ne, mes kop kaip peilis. Ir mes tada sumedžiuosim ir pabėgsim ir išgyvensim. Jo, moteris, oi, čia graži gėlytė, oi, čia palmė, o čia pas mamutą mamutukas, jo gal gaila ir ko galvoja visą tai, ja, hop, ir viskas ir nėra žmogaus. Supranta. Nu, čia aš taip primityviai. Todėl, nu, žiūrėkit, aš pasakau realybę. Nereikia užimti kažkokias pozicijas. Yra realybė, kuri, nu, yra realybė, kuri yra, nėra blogai, pasaulis nėra blogos, ne? Gerai. Nu, gerai. Kai nereikia ten bijoti moterį išeiti į gatvę be savo vyro, nes neapgins, reikia paimti lasdą. Ačiū Dievui, nėra to. Bet tai žaloja mūsų santykius. Jo, mes nemokom tai bendrauti, mes nesukonstruoti bendrauti. Jeigu jūs norit laimingų santykių, sveikų, vyras turi būti vyru, moteris moterim. Nesvarbu kokios pareigos, nesvarbu kokia ten pinigai užritliu. Turi būti tas, kas esat. Tada bus sveikata,
tada bus seksas, tada bus energijos, tada bus laimė, tada bus pagarba ir taip toliau. Bet reikia kontroliuoti. Kaip save kontroliuoti? Kaip moterį dabar, pavyzdžiui, būti arba vyrui būti vyrišku? Kaip išreikšti tą vyriškumą? Kaip? Kur? Į bando vyrai ten su motociklais, su parašiutais, ten kažkokie hobiai, kažką. Ne, čia ne vyriškumas. Ne. Koks čia vyriškumas? Jo, nu, moteris bando ten jogą užsiimti, ten dar kažką rankdarbiais. Ne, nu, okei, nu, okei. Bet čia, ne, čia nėra moteriškumas. Jo, čia tabletės, jos nepadės. Aš apie viską plačiai pasakoju mokymus. Tuo aš jums dėsiu, nes iki 12 valandos nuolaidą. Kaip viską tą padaryti, suvaldyti ir taip toliau. Va, visos temos, pažiūrėkite. Čiupkit. Gerai, galiu taip daryti. Vienas iš 10 įsigijusių laimės su manim valandą. Nu, prašau, jums motyvacija. Nu, čia vyrams skirta, aišku. Aš ne prieš moteris, bet čia mokymai vyrams, tik vyrams, nes moteris ten pasišiauš plaukai. Taigi, įsigijat iki 12 vyrai. Gal, ar irgi galvosit? Nu, čia reikia suplanuoti, ten 100 eurų su biškiu. Ne, čia žinai, ne. Nu, okei. Gerai. Kaip norit. Taigi, taip, einu prie jūsų klausimų. Nu, va, pasipylė. Okei. Taip, Simas. Moterų pasirinkimas, palyginimas su kitais vyrais. Žiūrėkite, čia kokia problema yra. Problema tokia. Aš ten plačiai pasakoju, ten 9 valandos mokymų yra. Temos visos. Tai žiūrėkite. Moteris turi tokį būdą, kada jinai apgaubia viską, vanduo. Eteris, kaip norit. Aš jums tik pasako realiai, kai vyksta. Kaip jinai žiūri jūs? Moteris žiūri į vyrą taip. Akis kaip pas Alandeloną, šukosina kaip pas Brad Pitt'ą, kūnas kaip pas kokio nors ten, nežinau, dar kažkokio, tai uždarbis kaip pas Elono Muską, žinomas turi būti kaip koks nors ten dar kažką, suprantat, jinai konstruoja monstrą. Suprantat, ne? Jinai tiesiog, kodėl, nes jinai sugeba tai, ir jinai turi valdyti šitą paranoją. Čia paranoja, kuri kenkia ją ir be abejo santykiams su vyrais. Nes nėra su tokio monstro, nėra roboto tokio, kur sukonstravai, ką nori ir taip toliau. Nėra, neegzistuoja. Ir todėl šitas dalykas. Toliau aš ten giliai pasakoju mokymuose, giliai. Kodėl, kaip tapti tokiu, kurio nori moteris visos. Tai yra dominanta. Tai yra alfa. Moteris lygina, ar tu vis dar alfa. Ir jinai daro su tam testus. Su visais jūs. Aš tą pasakoju tenai. Tikrina. Taip. Ok. Taip. Agnė klausia, kodėl tarkim vienus vyrus norisi gerbti, kitų ne? Ar čia yra su manim kažkas ne taip? Čia yra būtent, kad nuskaitai tavo psichiką, tavo pasąmonę, tavo moteriškumas nuskaito dominantą. Ir todėl, jeigu moteris mato alfą, jinai gerbė. Jinai pati net pati to bijo, jinai pati savo net pripažins, bet jinai gerbė. Jinai tą jaučia, jinai gilis savę eina, o labai fainai, kad Agnė matyti, save analizuoja, tai yra gerai. Tai reiškia, ir jauti, kad kažkodėl tu vieną gerbi, kitą ne. Tuo, kad jisai dominantas, jis alfa. Reiškia, tu nu, nori su juo, sakykim, palikonį. Nu, pagalant, tuo, kad taip mūsų konstravo gamta, taip mes išgyvenom, jo, ten, 100 000 metų, mes tokiu būdu išgyvenom, todėl vat ir nuskaitom. Ir todėl moteris, jinai to nevaldo, jinai neturi plano, bet jinai visą laiką tikrina jūsų hierarchiją, jūsų dominantą. 10 kart pralaimėjot, viskas, jūs nurašyti, atstatyti neįmanoma. Tiesiog atstatyti neįmanoma. Aš mokymuose pasakoju. Visamiai pasakoju. Taip. Ką turėtų mintyje, sakydamas moteriškas pasaulis. Aš kalbėjau nuo pradžios, tai dabar nesikartosiu. Taip. Robertas gerą klausimą uždavė. O, geras. Kaip atpažinti moteris, kurios įkvėpia ir kurios žlugdo? Ai, mokymo reikia tikrai, Robertai. Gerai, bet aš gi sąžininkai atsakau. Žiūrėkit, pirmas dalykas. Iš karto iš savo gyvenimo išbraukit cinikės. Cinikės. Cinikė tai yra, nu, pažiūrėsim. Nu, čia dažniausiai ošvinės tokios būna. Jo, nes daugiau nieko nebeliko. Nu, jos viską prašyko, todėl kas beliko? Jo, išskaičiavimas, tai yra cinikės. Tai iš karto, jūs suvarys. Nes ką cinikė daro? Lygina tave pinigus. Nu, ką ciniška kojinai ten gali. Bet tu išmiros? Ne, pinigų. Ir reiškia, cinikė, nu, pažiūrėsim, nu, čia ką, kokie žiedelį nupirka, kiek čia rožio, kodėl 7, 9, cinikė, viskas, viso gero. Viso gero, toliau.
Aš keletą duosiu. Toliau. Negerba vyro. Tai yra vyras neautoritetas. Vyras yra šiukšlė. Dažniausiai tai būna su šeimoje. Jo, viskas. Nu, kas? Tai jinai visada norės užlypti. Yra užlypti ant galvos, dominuoti. Tai kaip tu gali aukti, Robertai, ten aš, kaip mes galim vyras aukti, progresuoti, jeigu mani nesižavė. Nu, suzdokit, aš darau biznį. Jo, kažkokį startupą, ten, naują tiemą. Ir aš atinu ir darbuotojai. Ir jie norėtų į vakarą, sako, ne, tai mums nepavyks, čia kaip, ką aš darysiu su jais, atleisiu iš karto. Tai darbuotojai, tai tik dirba darbą, o čia artimiausias žmogus. Jūs suprantate, kad santoka, nu, santoka pora, tai yra nėra artimesni už tėvus. Nu, čia arčiausias žmogus, viskas, tu su juo eini per gyvenimą. Ir tu gauni visą laiką ką? Bandymą įrodyti tau, kad tu idiotas. Nu, tai va čia tokie du pagrindiniai. Jau juos sutvarkykit, jau busit kosmos. O yra dar tokių, kaip daryti, kaip rinktis. Todėl, dabar kas įkvėpia, ne? Antra, nu, į kitą pusę įkvėpia kas. Svarbiausia suvokti. Jo? Įkvėpimas, ne, žiūrėkit, reikia, nu, žiūrėkit, jeigu normaliai įsivystės, patyręs vyras, ar reikia kažkokio tai pritarimo nuo kažko? Pavyzdžiui, man niekada nereikėjo jokio pritarimo, niekada. Tiesiog aš nežinau, ką reiškia pritarimo. Aš galiu pasitarti, bet man nusispjaus kitų nuomonę. Nu, tiesiog, nu, ašgi nedurnas, padarysiu klaidą, aš ją suvoksiu, nukentėsiu, padarysiu išvadas ir eisiu toliau. Taip aš ir augu, tampu didesniu, nu, 100% didesniu, pratingesniu. Ja? Kaip ir boksas. Eina į boksą, gauna į nosį, išmoksti ir auga. Arba gauna į nosį, apsiverkia, sako, boksas ne man. Supranta, tai žiūrėkit dabar. Tai dabar, jeigu aš kalbu dabar, kreipiuosi, nu, tarkim, va, vyras adekvatus, vyras, vyriškas, tai žiūrėkit, jis ne agresorius, ne prievartautojas, ne, koks ten būna, kur muša moteris. Nu, žodžiu, jis nėra toks. Jis turi tikslą, viziją, jo, žino, ko nori, ten eina, jo, atsakingas, ten strategiškas. Turi tikslų, siekia tų tikslų, artėja prie tų tikslų, supranta, tai yra gerbiamas, yra su juos skaitusi, nes jis laikosi žodžiu, atsakingas, nu normalus žmogus, čia nėra ekstra. Dabar tai yra, o, tu nemyžinius, tipo, aš suprantu, bet čia normalu, nes kitaip tu neišgyvensi, nepasieksi savo tikslų, ne, jeigu tu prisimė atsakomybę už kitų žmonės, už kažkokius, nu ir taip toliau. Kur nuo tavo veiksmą ar kažko nukenčia kiti žmonės, tai yra nukenčia, ta prasme, finansiškai, netenka darbą, arba tu prarandi savo investicijas. Suprantat? Ir dabar kokia reikia šitam vyrui moters kokios? Jūs jaučiat, ne? Kokios? Kurie žavėtųsi? Jiemgi nereikia moters, kurie man paduotų kulkas. Taip, tu autoritėtas, jei tu vienas, jinai tave ciniškai nelygina su kitais. Nieko, sako, aš pasirinkau to, kad man patinka viską, kad tu darai viskas. Tai va čia yra kvėpimas. Bet nereikia jokios moters. O pas mus, kaip bobiški vyrai, ką jie sako, man reikia ten palaikymo, mes einam kartu. Nieko man nereikia. Niekam normaliam vyrui nereikia. Aš tiek turiu draugų, patikėkit, kurie kosmosą pasiekia. Kosmosą, finansiškai, statusų. Jo? Jokio nereikia, niekom reikia gauti tiesiog vat, įkvėpimą tokio, kad jiem patinka, jis nori ten jai kažką atiduoti, nori dėl jos kažką siekti, jis nori su ją vaikų, tai yra, suprantat, čia kitoks biški dalykas, to, kad mes vyrai primityvesni ir mes turim vadovautis, man patinka, patinka, nepatinka, nepatinka, aš negaliu nieko padaryti su tą moterim, aš negaliu nieko, tiesiog viskas paprasta, tiesiog paprasta, suprantat? Ir todėl, aš nemėgstu tos lėkščios tokios frazės, bet tirkim, vyras turi įsirinkti moterį, kurie jam patinka, jeigu patinka, jis viską dėl jos padarys. Supratau? Jam nereikia įsirinkti moters, kuri moka jam ten pasakyti kažką, kada jisai nusivylęs ir jam sudėtinga. Kokia čia sudėtinga schema. Ja? O moteris turi surasti vyrą, kuriai patinka, ką jis daro. Viskas. Moterį patinka moteris, o moterį patinka vyras, ką jis daro. Pas mus kaip? Ne taip. Moteris pasirinka vyrą ir sako, nu to iš tavęs padarysiu žmogų. Supranta. Nu, čia moteriški tie instinktai. Kodėl? Nes jis vyrą laiko vis tiek vaiku. Su vaiku taisingai. Prižiūrėti reikia, kad jis išgyventų, būtų nupraustas, pamatytas, viskas ok. Bet jis paskui išaugo į atskirą asmenybę. Mamos to nesupranta. Nu, čia kita tema. Taip. Vytaras klausė, kaip vyriškumą greuna savo noro atsisakymas? Oi, čia tragedija, bet čia galbūt daugiau galima žiūrėti taip, kad čia greuna ne tik tai vyriškumą. Jo? Čia greuna tavo socialinį, dominantinį, jo? O tą statusą.
Jo, kad tu atsisakai savo, nu, ne tu Vytautai, jo, bet tarkim, vyras atsisako, ko nori. Ką jūs pasakysite apie šis bet kokiu žmogu, ar moteris taip pat, nesvarbu, moteris irgi turi kažkokį statusą, ne? Bet tas laivas vyrams ir apie vyrus. Tai pagalvok logiškai, panorėsi ir praeis. Ką reiškia? Kad kažkas aukštesnis už tave. Tai tu mažesnis. Ir va, tai dėl tų norų atsisakymas, tikslų nesugebėjimas pasiekti, tai yra vis, nu, tu tiesiog žemini save, tu esi niekas. Jis niekas neprasidės, nieko to nesiūlys, nieko to nepateiks, nedos, komandai nebus. Nu, aš nebūsiu su žmogumu, jeigu aš matau, kad ten jo kažkokie yra tikslai ir jis ten 10% pasiekęs metą, aš niekada su tokiu žmogu daugiau neturėsiu reikalų. Nu, logiškai. Kodėl? Nes, nu, todėl negalima sakyti savo norų. Bet noras yra galbūt geriau tikslų. Ne? Tikslus koreguoji dar kažką, bet tu eini link tenai. Tu pasieki kažką. Po to tu koreguoji, bet tu toliau eini. Nes noras yra toks, nu, žinot, čia moterim daugiau tinka. Jo, jos turi daryti, ką nori. O vyrai, ką reikia? O reikia ką? Tikslas. Vizija. Komanda. Jo, gentys. Jo, supranta, ką reikia. Disciplina, valia, samurajus, askezė. Suprantat, kas yra vyras? O moteris ne, jinai turi, ką noriu. Jeigu nedaro, ką reikia, ten moteris nerasit. O pas mus viskas atvirkščiai dabar. Vyrai savęs ieško, suprantat, barzdą augina, ten dar ką nors, ne, nu, o kokia dar požymė vyriškumo, ką dar gali padaryti? Nieko. Tai va čia taip ir gaunasi. Tenka trolint man čia žiūriu, šiuolaikiško jaunimo. Taip. Gerai, Julita, iš ką prireikalo? Jauti iš ragų. Tai reiškia, aš turiu sumažinti, susimažinti ar apsimesti, kad man reikia pagalbos. Žiūrėkite. Nereikia nedaugybę nei mažinti, nei susimažinti, nei apsimesti. Ne. Da, viskas veikia ne taip. Viskas subtiliau veikia. Reikia mokėti bendrauti su vyru taip, kad jūsgi vanduo, jūsgi empatija. Tai kokio velnius manęs klausėt, jūs klausėt, tai ką man čia susimažyti? Ne, sugebėti, žiūrėkit, įsivaizduokit, jūs su vaikais sėdėt oloj. Penkiais. Nėra nieko, nei internetų, nei galimybių, nieko nėra. Yra tik vyras, kuris to išeis į medžioklį ir jisai išeis blogos nuotaikos ar geros. A jis išeis ir ilgėsis tavęs. Ar sakys, nu pas tą bobą grįžti, geriau kitą olą susirasiu pakiriui. Ir jūs numirsit su vaikais badu. O tai įsivaizduok taip, kaip reikia pasiekti tikslus. O taip. Čia yra realybė. Tik ne šio laikiškam pasaulyje. Čia yra realybė kažkada buvo. Ir jūs tą puikiai mokat. Va, kokia yra esmė, kad norėtų sunešti mamutus namo. Turi norėtis. O kiekvieną norą, nu, vyrai ten, nes nelabai ten turim tą spektrą platų norų. Jo, ten, nežinau, kažkam... Numeris vienas ten maistas, jo rankų pagamintas, sumelė, taip tol, kitam kažkoks ten išklausyti, kitam patilėti, kitam ten, nežinau, vaikai laimingi, nu, nes taip toliau. Tiesiog visi iki santykiai, kaip ir visur, ne, jūs turi suprasti, nu, jeigu nori gauti kažką, turi duoti kažką. Tai yra mainai. Pas mus taip, aš to neduosiu, ko tu nori, bet tu duok man, ką aš noriu. Tai neveikia. Tai konfliktas iš karto. Visur. Versle, santykiuose, visur. Viskas kita tik niuansai, kokia asmenybė, koks žmogus, ko jam reikia. Taigi. Ok. Jeigu sūnus augo su mama ir tėvo, vyriško, pavyzdžiui, šeimai neturėjo, kas galėtų padėti išpildyti tas spragas? Nu, kas? Treneriai. Treneriai, rizika, atsakomybė už šeimą, už mamą, už dukrą, už sesę kokią nors, už mažus, už šunį, už gyvūną. Tai yra atsakomybės. Jo, kad aš esu ant tiek didelis ir išmingas žmogus, kad aš galiu pasirūpinti ne tik savimi, bet ir kitais. Taip ugdoma asmenybė. Infantilumas yra dabar pasaulyje. Kas tai reiškia? Kad aš negaliu net savimi pasirūpinti. Tu man reikia ten psichologo, empatijos, man čia sudėtinga, man turi čia būti darbo vietoj, čia turi būti ten biliardas, polsio kambarys, man labai sunku dirbti. Nu, va čia yra infantilumas. Tai yra nesugeba net už save atsakomybės prisimti. Ir va čia yra vyrų tragedija. Tragedija. Moterim visada rūpinasi visi, jo, moteris, nu, visada rūpinasi. Alimentai jai, turtas jai, vaikai jai, nu,
dabar pasaulis, moteris yra gyventi komfortiškai. Nežinau, kodėl jūs taip grybauja va, tą karjerą, ten būti vyrais, įrodyti, nežinau, kodėl. Gal va, ta laisvė tokia ir davė, va, šį, tokį, žinot, nu, disbalansą. Nu, jis kažkada atsistatys. Nu, negali, gamta viską atstato. Tiesiog mes turim dabar tragediją, turėsim 20-30 metų tragediją, santykių, krizės vaikų, psichologinių, visi dalykai, turėsim tragediją. Sveikatos, hormonaliniai visi disbalansai pa žmonės. Nu, tiesiog, tai bus. Jau yra, bet bus dar stipriau. Todėl, va taip, vėlėta. Ok. Kodėl moteriškas vyras, esantis geroje padėtyje, turėtų norėti tapti tvirtesniu ir užsiauginti kiaušus, jeigu jam ir taip gerai? Visiškai geras klausimas. Net, jis nieko nedarys, tai aišku. Nu, kam? Nu, žiūrėkit. Mūsų genetika nukreipta į vieną dalyką. Išgyventi. Išgyvenimas reikalauja, nu, siekti visada dominavimo. Visada. Čia genetika taip yra. Viskas pagrįsta tom. Žiūrėkit. Dominavimas visur, visur pasireiškia. Visur. Reiškia, sužymė kažkokią poziciją, esi saugus, viskas. Viskas, tai viskas gerai, faktas, tu išgyveni, viskas. Kam? Ir kaip, ant kiek mes prisitaikyti galim, kad net, galima atsisakyti kiaušų, kad tik tai uždominuoti, kad tik tai išgyventi. Čia jums geras klausimas, Luka, nes jame yra atsakymas. Taip, aš ieško vyro metai, bet nėra tokio, kokio noriu. Biškį jaučiuosi pavargiusi nuo atsakomybės šeimai ir nesuprantu, kas ne taip. Nu, plati tiema. Plati tiema. Nu, čia žiūrėk, aš sukūriau taip. Mokymus ir moteriams. Apie vyrus. Nu, ne apie moterisgi, ne, o apie vyrus. Tai reikia praeiti, jos agnė praeiktas mokymus ir suprasi, kokio vyro to reikia, kur ieškoti. Labas pavėlavusiems. Jeigu norės, agnė, parašyk, aš įdėsiu nuorodą. Rimantas raš pagrindą sudaro harmoningos sielos, tai stipri bendra jėga. Nu taip, taip, du gėjai, dvi lesbietės, aišku. Taip. Žmonės ilgą laiką jau yra kartu šeimoje, bet išbraukė lytinius santinius, santykius, kaip suprantu. Jo, jiems nebereikia, kame čia yra problema, kaip manote, vyro moterį. Ne, tai čia problema santykių faktas, kad žiūrėkite. Kas reiškia, ką reiškia seksas? Ką reiškia? Ko mes norim visada? Nu, kodėl mes naujam, su naujų žmogumi mes norim jo, trokštam, apsikabinti, glamonėti, geidžiam, ne? O su esamu, kodėl? Nu, atsakykit man. O tas atsakykit. Kodėl? 10 metų poroje ten išblėso, o jeigu naujų santykiai, tada viskas gerai. Aš dabar nekalbu apie ten hormonalinį, ne kažkokias problemas ten, ne, ir taip toliau. Jo, nes tą irgi, žiūrėti, reikia sveikatas, sportas, kaip gyveni, gyvenimo būdas, darbas ir taip toliau, taip toliau. Jo. Aš, pavyzdžiui, vyriškos moters, aš negaliu norėti jos. Tai neįmanoma. Misija neįmanoma. Ašgi pasakoju ne kartą čia, nu gal per laivą ne, bet jeigu bus kažkoks balius, stalas, aš ateisiu, atsisėsiu iš stalo, nesakęs ne vieno žodžio, mane iškart vyriškos moteris, nu ten jau didai, nekenčia iškart manęs. Tiesiog. Kodėl? O man negali nieko paaiškinti. Aš nejaučiu visų tų manipuliacijų, kur sako, tu padok, pastum, kai ten kažką. Man negali taip sakyti niekas. Nu, nei vyras, nei moteris. Suprantat? O kai sėdi prie stalo kažkur, tai ne, ir suprantat, ne moteris. Tu tylėk, aš kalbu, ten eik, ten atneškai kažką. Nu, o paskui sako, kodėl mano mėmė, kodėl mano kai skuduras, tai tu jį laikai skudur. Jis ir skuduras. O kad jisai tokiu, kodėl jisai čia lieka su tavim ir toks skuduras, nu, čia jo pasirinkimas. Nes moteris negali pakeisti, o vyras negali pakeisti moters, jis gali tik pasirinkti. Negali įtakoti, nieko nepakeisit moters, vyrai, neturėkit iliuzijų. Jūs tik įsirenkat ir viskas ir turit. Jūs negalit nieko padaryti. O moteris turi jėgą. Ir dėl to iš tikrųjų tiesa yra tame, kad jinai gali padėti tap vyrų ten prezidentų. Ne? Kodėl? Nes jinai turi jėgą ir bomžų. Bet čia vėlgi, ne? Nu, nenori šitas temos lėsti, jinai plati labai. O kokias moteris gerbia vyrai? Vyrai negerbia nieko. Jūs turite suprasti. Jie gerbia tik tai aukštesnį hierarchiškai dominuojantį asmenį. Jeigu normalus vyras, kuris jaučia savo instinktus, kuris susiformavo ir juos neužgesino, žinot, kas yra paauglystė? Visi sako, čia paauglystė tie metai. Žinot, kas tai yra? Tai yra paskutinis žmogaus jaus bandymas
klausyti savęs. Aš nežinau, kur žiūri psichologai, psichiatrai, ką reiškia 14-16 maištas. Prisiminkit, kas būna 14, vaikas absoliučiai žino, ko nori. Ko nori būti ir toliau. Taip dažniausiai tai yra nesąmonė. Prisižiūrėjo filmų toliau, bet jis jaučia save, jis sako, šito nori, šito nenori, šito nenori. Jį verčia, verčia daryti, ką reikia, ką reikia, ką reikia. Tiesiog neklausyti savęs, klausyti kitų. Ir paskutinis maištas yra, ir po to jis jau viskas. Jis jau nebežino, ko nori. Tai todėl vyrai negerbė nieko. Įdėmiai klausykit, supraskit, čia labai platu, aš tik mokymuose tokias temas lėčiu, bet okei. Okay. Sandra, klausimas užduotas. Normalus vyras nieko negerbė. Normalus. Jeigu jisai nesamoningas, jis pavirsta nusikaltėliu banditu, žudyku, ten, taip maniaku, kur nors, jeigu jis nenormalus. Jeigu sąmoningas, normalus, jis nieko neskriaus nieko, ką jis darys? Gins, kas jo. Gins. Kas yra alfa, kas yra dominanta? Mano, pas mane, saugų, daug, komanda, žmonės, aš nešu atsakomybę. Ir moteris, protingos, supranta, kad vienintelis būdas gauti viską, įrodyti, kad tu tik tai jo. Normalus vyras gina tai, kas jo. Čia yra, nu, ola. Gini ola, ten tavo vaikai šeima gini. Jeigu nėra, o ką ginti. Ką reiškia gerti? Suprantat? Ir kaip manipuliacijos galvoje sėdi. Gerbė, čia viskas feikas. Tai viskas feikas. Aš dėl ko mokymus sukūriu. Supratau, kad niekas tokiam kontekste nekalba. Niekas nekalba ir nekalbės artimiausiai dešimtmetį. Tokie žmonės myžniai nėra. Vat ateitų vyras, vat lietuvis, vat taip pakalbėtų kaip aš. Ten 18 apie viską. Aš vyro jums pavyzdžiu, aš būčiau tą, nu gerai, man gal šiek tiek pasisekė. Jo, kad aš galbūt išaugau tokio, nu, susiformavau, didesnė šeima, 90 metai, Kaune, nu tai vat tiesiog reikėjo išgyventi. Ja, gal dėl to. Tai vat, todėl, Sandra, pakeičiau supratimą. Niekas negers. Tik gins, saugos, jeigu priklausysi. Jeigu tik jaus, kad nepriklausai, su draugytėm į disko ateka, į naktinį klubą, ten ne aš tik taip, ko aš negaliu, tu ką savimi nepasitikė, normalus alfa iškart pas jūs. Iškart. Nu, tu nepriklausai mane, viskas, tu nesirūpinu. Tu nepriklausyti visiems. Instagram'e, nuotrauko sumaudoma, ieško ko geresnio, cinišką. Jo? Aš netaiko Sandra pačiai, ne, bet suprantat, ne, išklausė mamų kaip motyvą. Pakeltą temą. Ir va šitie dalykai viskas nebeįdomu. Moteris ką daro? Ne, ne, davai aš darysiu tą, kas yra nepagarba tau, nes tu alfa, tu pagarba, aš darysiu, ką noriu, o tu mane gerbk. Ta prasme. Ir va čia manipuliacijos, pagarba, taip toliau. Matot, jeigu atsisakai prigimtinių šitų instinktų, tai logiška, tokį mes žmonės, reikia gerbti kitus, taigi čia pasirinkai žmogų dabar ten ir kaip ten laimė ir nelaimė, ten iki mirties, nu, okei, bet jeigu tas žmogus, jo, nu, supranta. Nu, taip, visiškai pasikeičia mąstymas. Bet sakau, čia yra apie vyrus. Taip. Mhm. Rytis, jo, gerai, tai matyt, žinai, apie ką jo. Taip, Antanas, ar teisingai vyro moteris santykiuose posakis? Mes pasitarsim, aš turbūt nuspręsiu. Aš nuspręsiu turbūt, čia parašyta nespręsiu. Bet kai suprantu, aš nuspręsiu, visiškai taip. Aš irgi tariuosi su komanda, su draugais, su partneriais, draugais, kuriais nedarau net biznio, susitinku, pasitar dėl naujų kažkokių sferų. Pasitariu, bet aš sprendžiu pats visada. Nes jeigu aš pats sprendžiu, tai aš paskui pats padarysiu išvadas, tapsiu didesnis ir, nu, ir daugiau pasieksiu. Prantat? Taip yra. Taip pat ir iš moteriškos pozicijos. Jinai turi savo atsakomybių, kur gali pasitart, o nuspręs pati. Absoliučiai. Ten savo biudžetą, šeimos biudžetą, kažkokios. Nu, ta, kas yra sutarta šeimoje. Suprantat? Viskas. Tik vieninteliam dalyke, kurie kartu dalyvauja, tai yra vaiko auklėjimas. Nes vyras turi nešti savo vyriškumą, nu, vyriškumą, ne, o moteris moteriškumą, tai jie dalyvauja. Čia negali sakyti, kad aš auklėsiu vaikus, kaip aš noriu, ne, čia jau, nu, čia jau tikrai yra, reikia sutart vieningai, ne, ką jūs darote, kaip jūs žiūrite į pasaulį, jo, ar jums čia visi vienodai, ir galite pasirinkti lytį, pakeisti, taip toliau, ar jūs, nu, čia reikia sutart. Čia bus dar viena problema dabar atsiranda šeimose, dar viena vaikų auklėjimą. Aš girdėjęs visokių dalykų, kad įsiskiria poros, ten kažkas nusprendžia, kad nevalgys mėsos,
kitą verčia, tas valgo ir įsiskiria. Ta prasme, nu va taip. Nu, tikslai skiriasi. Ir žmonės įsiskiria. Taip, ok. Ar alfa gali būti empatiškas, kur ta empatija ir turėtų pasireikšti? Kiek procentų? Ar gali būti jautrus ir kuriuose vietose? Ne, negali. Neįmanoma. Žiūrėkite. Kas būtų, jeigu jis kažką pajūstų ir būtų jautrus, jeigu pas mus, sakykime, fū, kažkoks karas. Ir pas tave už nugaros ten, nežinau, trys vaikai, tėvai seniai, žmona ir taip toliau. Kokio vieto aš turėčiau būti jautrus? Nu, aš sakau, fū. Bet taip, kaip tai man padės? Kodėl aš turėčiau būti? Iš kur toks noras kyla? Dabar. Ar šiame pasaulyje? Be to, vat, empatijos, supratimo, kad žmonės silpnesni, kad jie tokie, kad jie vat, ten nežinau, jo. Nu taip, be jos tu neišgyvensi. Todėl visgi vis tiek svarbiausias koks išgyvenimo, jo instinktas, išgyvenimo. Čia daug kas klysta ten, progreso, evoliucijos, jokios evoliucijos, nieko. Išgyvenimo pagrindinis dalykas. O kad išgyventi, reikia būti alfa. Nes alfai neša visus resursus, viską neša alfa. Moteris nori alfos. Alfa pas mus dabar įvairiai važiuoja su kažkokiu bentliu. Tu jau kaip ir alfa, ne genetiškai, ne endorfinais, ne, jo, nebūtinai, bet, nu, vienas iš tokių požymių, tai yra, nu, pinigai, tai yra mamutai, naujojo amžiaus mamutai yra pinigai, jo, suprant. Todėl taip, čia yra, nu, į ten, kur žiūri moteris, jo, bet vis tiek jos taip pat išduoda ir įsiskiria, su ko? Su genetiniu alfa, genetiniu. Visi žinot kažkokių bernų, vaikystė, ten paauglystė, universitete, kuris apie nieką, o visos moteris nori būti su jo. Tai yra genetinis alfa. Nu, tokie yra dalykai, įdomus labai. Jie nepaaiškinami. Aš aiškinu, ką galima su to daryti. Jau, jums aišku. A, va taip, taip, taip. Ok. Jo, visiškai taip. Jo, nuspręsiu. Antanai, aš supratau šitą. Taip, chemija, jo, teisingai. O, Ona, bus įrašas. Taip. Gerai. Kuris stipresnė santoka, kai įsimyli pirmą moteris, vyrą ar vyras moterį? Nu, matot, aš, žiūrėkit, nu, gerai, okei. Okay. Jeigu jūs kantrus ar čia esate, tai dami tiemą, ne? Aš sakau, aš visiems pavydžiu, kas įsigys mokymus, paklausys tas 9 valandas, nu, tai pakeis galvą, nu, visiškai, aš pavydžiu jums. Aš taip norėčiau, kad, nu, taip, supratimas tas. Aš kiek jau tik metų, ne, prie jo. Žiūrėkite. Pirmas dalykas, tai atskiriam. Jo, atskiriam. Oksitociną, prolaktiną, endorfinus, jo, nu, mediciną, nuo dvasingumo. Nu, meilė, kažkas tokio, ne, nepaaiškinamo. Chemija vadinasi, ne, ten atitikom, ten dar taip toliau. Nu, išvada tokia, aš girdėdavau jau senai ten, prieš 10 metų, nuo jaunesnių žmonės žmonių, kas sako, aš netikiu meilį, aš galvoju, kaip tu taip, taigi aš turiu faktą, įsimylėjimą ir taip toliau, ne, nu, mes visi turim. Aišku, prieš ten 30 metų ar 50, nu, medicina, mokslas nedėjo iki to, kad galėjo pamatoti hormonalinius, ne, pusiausvyras, disbalansus, hormonus, pajungti daviklius. Ir dabar prieina prie to, kad meilė, jo, jie įsiaiškino tokį dalyką, kad mes įsimylim, tai yra jaučiam, jo, jaučiam potraukį žmogų ir dėl tam tikrų faktorių. Pirmas faktorius tai yra dėl savo socialinės patirties, kuris susiformavo mūsų kaip vaiko raidoje ten 5-7 metų. Dažniausiai, kaip mūsų susiformavo, tai yra taip formuojasi smegenys, taip formuojasi kūnas, kad mes kažką pamatom. Jo, jau tai pirmi tokie refleksai. Tai gali būti kaimynė, tai gali būti auklėta, tai gali būti mama, sesė, tai yra moteris. Aš dabar vyrams vedu, tai aš apie vyrus kalbu. Pas moteris tas pats, mes jo taip nelabai skiriamės, bet iš esmės, va taip. Ir pas mūsų susiformuoja. Ką mes vadinam tai vėliau, mano tipo moteris. Nu, tokia, mums patinka tam tikro tipo moteris. Suprantat, ne? Nu, pagaunat jie. Nu, aš kas tas statistiką kalbu. Yra tokių žmonių, kuriam tiesiog, jis ten draugauja su tokia, po to visiškai priešinga, taip toliau. Bet iš esmės vis tiek, nu, statistika nemeluoja. Toliau. Reiškia, mūsų organizmas sureaguoja. Kodėl? Nes tada, kada mums ta moteris, nu, užfiksavo, jinai buvo arti, jinai buvo gintyje mūsų, buvo saugu. Reiškia, mūsų organizmas, smegenys, pasąmonė, visi tie dalykai, jie supranta, kad saugu, saugu, imk ją, imk, kalbėk su ją. Ir ką daro? Išskiria hormonus. Tam, kad, nu, kad mums patinka. O kaip mes eisim? Jo, jeigu pas mes einam ir nieko ne, čia paskubats, o, vau, čia hormonai.
Mokslas ištyrinėjo visą tai. To, kad buvo prisiminimas, tu buvai vaikas, buvo saugų. Ir šitą moteris užsifiksavo. Ir to, kad tu tokio tipažo ieškai. Toliau. Mums daugiau patinka ir moteris, kuri, čia ir vyriška pusė, ir vyras, kuris kuo toliau nuo mūsų genties, kraujo. Ir čia vadinasi ta chemija. Tarkas mes jaučiam per kvapą, per viską, kad kuo toliau, kodėl, kad nebūtų išsigimimo. Nu, suprantat, ne? Mus, kad, nes jeigu mes ten ženysimės ant sesės, ten pusės ir taip toliau. Tai reiškia, kuo toliau, ir sako, kad, nu, tarkim, ta chemija, jinai vis didesnė, kuo tolimesnis. Ir turiu prisiminti savo patirtį, dar kažką, ne? Labai retai būna, kad, oi, iš to rato kažkokia. Tai kažkodėl, tai gyvent gali toj pačioj laiptiniai, jo, bet ten, nu, ir ten tą pačią name rajone, bet tas žmogus visiškai kitas ratos, kiti draugai, taip toliau. Labai retai būna. Aš kalbu dabar apie nepripratimą, kur būna, žinot, studijuoju 5 metus, sueina ir viskas. Aš kalbu būtent apie meilę, sakinėjau Rimantui. Bet meilė, įsimylė, aš kalbu apie šitus dalykus. Ne? Nors aš laikau, kad universitėlė susidraugauti ir per gyvenimą eiti, aš manau, yra geriau. Tai yra logiška ir adekvatu. Bet mes kalbam dabar, kad išsklaidyti iliuzijas. Kažkokia meilė, man reikia meilės, tai yra ta. Nu va, ir va tai įrodyta. Ir kodėl tada ta meilė trunka 2-3 metus. Nesuprantat, ne? To, kad iš tikrųjų pasibaigė hormonai, atoslūgis. Kodėl? Gamtoje sugalvota. Nes gamtoje nėra jokių žaidimų 5 metus draugauti, po to žentis. Ne, ten iš karto patiko, tada tas seksas vaikas. Ir po 2 metų jūs jau pagimdėte vaikus, jau jie paaugo, viskas galima, ir tų hormonų galima jau neturėti. Nesuprantat. Nu, paprasta sistema. Todėl čia nėra tokio, kad geriau ar stipresnė santuoka vyras ar moteris. Stipriausia santuoka sąmoningų žmonių santuoka, kurie save pažįsta pakankamai gerai, žino, ko nori, kur eina, gali tai gerai logiškai apibūdinti, tai yra nepasiduoti manipulacijom, jo, ten pataikaut, papasakot, ne, meluot daug metų, ten jo, žadėt kažką, abi pusės. Jis turi vienodą požiūrį į gyvenimą ir vienodus tikslus, tik skirtingus keliusi jos, nesuprantat, ne, nu, moteris... Jo, vienai paina, vyras kitaip. Jiem yra apie ką pakalbėti, jiem yra ką veikti kartu, jiem yra ko išmok pakeliui. Jie gali viens kitą palaikyti, iš tikrųjų, pabendrauti, palaikyti, ne, kas geriau pažinos jūs negu žmogus, kuris su jumis gyvena. Aš kai žinos, jūsų blogas savybės čia padės, geras savybės kažką papūšins ir taip toliau. To neįmanoma šiame pasaulyje, nes žmonės yra egoistiniai ir jie nenori jokio gėrio kitam. Jo? O aš kalbu, vat, santykio ABC, ten 2 mėnesių mokymai labai galingi, ne? Tai ten kalbu taip, kad mes turim surasti, aš tokias išvadas padariau, jo? Labai gilias, kad laimingas esi tada, kada surandi žmogų, kuriam nori padėti siekti jo tikslų. Abi pusės čia. Nu, abilitis. Suprantat? Surandi, bet aš gražią moterį, kuri motyvuoja. Sakai, aš tu, ko, tu, kas tau patinka? Nori šito, prašau tą. Ir tu sieki to, tu nori padėti žmogui. O jis sako, tu nori ką ten, nežinau, pakeis pasaulį, ar ten būti čempionu, ar ten, nu, nesvarbu, bet ką. Jo, daryt karjerą, aš tu padėsiu, aš darysiu, aš ieškosiu knygų, kursų, motyvuosiu, rasiu, bendrausiu, rasiu tavo kontaktų, ieškosiu ką, jeigu tu ten verslininkas, gerai, aš bendrausiu, komunikuosiu, važiuosiu tavim susitikimus, tai yra, aš darysiu viską, ką galiu padaryti, ką tu pasiektum savo tikslu. Ir tada ir vyras taip pat sako, aš noriu jai duoti, ką jinai nori, tą gyvenimą. Jo, tak, ir aš darysiu, nes jie abi pusės. Va čia aš laikau idealų, visiem linkiu. Taip, ok. Važiuojam toliau. Gerai, tuo aš įdėsiu nuorodą į Agnį, ok. Taip. Param, papam, papam. Gerai, jūsų klausimai, tuo aš rasiu, taip. Gerai, Sandra, ačiū. Ačiū. Būtų gera knyga šitą tėjimą apie vyriškumą. Osvaldas rašo. Jo, būtų gera. Aš dabar rašau 5 knygą. Jo, tingiu rašyti, bet kaip visada. Aš nelabai rašytojas, bet tiesiog turiu, aš tokia jaučiu moralinį atsakomybę, kad turiu atiduoti tai, nes aš tikiu, kad tai padės. Nu, žinot, padėjai ten 200 tūkstančių žmonių, aš manau labai gerai. Aš nesu ten Dalai Lama ten ar kažkas, kur gal milijonus gali ten išlaisinti ar kažkur vesti. Tai 5 rašau apie 300 suvokimų apie šiuolaikišką žmogų, o 6 turi būti apie santykius. Tai vat Osvaldai sulauksi, žinai, ten bus ir vyriškumų, ten santykius, ne, viskas sudėliot, kas tai yra, šiuolaikiškas, šitie dalykai, vat,
irgi bus geras iššūkis. O 7-ąjį memuarus noriu pradėti rašyti. Gana. Gana, tai va. Ok. Tu aš ieškau, Agnį, nepamiršau. Ir tada matau dar vienas klausimas ir mes jau turbūt į pabaigą eisim. A, va, radau. Agnė, labai rekomenduoju įsigyti ir praeiti. Tiesiog, nu, čia, žiūrėkit, man šis keista, kaip žmonės bijo investuoti svarbiausiai į savę. Aš dabar nesakau tik pas mane čia pirkti ar kažką. Ne, ne, tiesiog kažkur. Taigi čia viskas liks jum. Kaip galima gailėtis? Kaip galima sakyti, ai, nupirkau mokamus blogai investicijai. Nu, taigi tau liks. Viską kitą tu jūs suvalgysi, sunešiosi, sulaužysi. Viską. Jums tik žinios lieka. Aš kaip, aš kartais galvoju, aš kaip, nu, žinot, banginis ar kažkoks tas, kuris ryja informaciją, ryja, man, gėlyks, man, aš būsiu blėt pratingesnis. Nu, kaip sunku tai suvokti. Kokia gali būti rizika? Rizika yra nupirkt mašiną, sulūžo, pavogė, sudaužė, nupirkai būtą, remontą reikia daryti po 10 metų. Jo, rūbus sunešioji, suplyšo, sugadinai, visą laiką reikia mokėti. Už mokymus vieną kartą sumokė. Kodėl mūsų taip neauklio, kai aš kalbu? Nugi čia logiškai. Ir jeigu jūs vaikus taip auklės, jie sakys taip, man reikia žinių, einu, investuoju, padarau, išmokstu, viskas, varau toliau. Ką jie daro? Jie bet ką, 15 iPhone, tai jie ten taupys jums kreditą, bet į mokymus jie negali investuoti. Dėl to taip ir gyvenam šudinai. O dėl to taip ir gyvenam. Idėjau apie santykius, čia moterim. O dabar idėjau moterim. Nu, paspausit, pamatysit. O vyrai, čiupkit vyriškus, nes, sako, tokią kainą padarėm čia kalėdų progą, jau viskas, šiais metais nuolaidos, viskas. Tai čiupkit, praeikit. Taip, Lina rašo, kaip paaiškinti situaciją, kai pradžioje vyras atrodo visiškai nepatrauklus, po kurio laiką atsiranda kažkokia trauka, ryšys ir dar koks perkūnas. Žiūrėkite, aš skaitau, kad tai yra labai gerai, o tai yra vienas iš gerų požymių santykių. Iš tikrųjų, kodėl? Jie neparemti jokiais hormonais. O paremti analizę. Nu, tiesiog analizė. Tu bendrauji, pažįsti tą žmogų, jo neįsimyli, žiūri, ir čia geras, ir čia fainas, ir čia fainas, ir čia atsakingas, sažiningas, stiprus. Tai tu, o, logiškai. Ir čia logiška, ir čia natūralu, suprantat. Ir jeigu jūs suprasit savo tą prigimtį, ne, kad pasirodo, puh, ten kažkokie tai impulsai toliau, tarp kitko, žmonės po to bijo vėl įsimylėti, jo taip galvoja, arba neranda savo kito, jie lygina praeitį. Nu, tai aišku, jeigu jūs turėjote tam 5 santykius, visus įsimylėjot, jums atrodo, kad va šitas šeštas žmogus ar ten kažkoks, žmogus kažkoks, tai ne? O aš nejaučiu potraukio. Susipažinkite, bendraukite, čia jūsų bendrakeleivis per gyvenimą. Taigi čia logiškai. Suprantat? Tai vat. Ok, taip, Simas rašo. A, nori kalėdoms knygą, padėka, žinau, da gaut, o geras. Gerai, aš parašyk man asmeniškai į Facebook'ą, atsiųsiu adresą, kokį čia duoti. Lietuvoje, duosiu adresą čia Vilniuje kažkur. Jo, jokių problemų, fainai. Gerai, Sima, ačiū, malonu. Taip, ok, toliau. Pagarba jums, amžių mąstymas stipriai pasikeitė. Ačiū, Rimantai. Dvasingos sielas yra tarp moterų ir vyro, o meilė yra stipresnė, kai įsimyli moteris. Nes jūs sakėte pats, kad jis stipresnė. Nu, jinai, nu taip, ne, nu, vat vyriškas protas, matot, kaip jisai man paaiškino, kad aš sutinku taip, logiškai. Nes moteris galingesnė, jo, nu, aš taip nežiūrėjau giliai. Jo, jinai galingesnė, aišku, ir jeigu jinai ten, jai patinka vyras, tai aišku, jinai turi didesnę galią. Jam ir motivacija viskam taip, nes jūs empatija pas jūs. Jo. Nu, taip, jūsgi moteris. Taip, jo, sutinku, gerai čia. Super. Gerai, tai ta gražia tokia. Jo, ir dovana man, ir korekcija priemu visiškai teisingai, tai baigiu, pažiūrėsiu dar koks vienas klausimėlis ir viskas, ačiū jūsų laiką, išlikot, buvot, opi tema, ne, tai vyrai, investuokit dabar iki 12 nuolaidą, moteris laukit, nu, vat Agnė nelaukia, iškart čiupo moteriška šaunolė, nelaukia, o moteris laukit, kada aš sugalvosiu praves moteriams skirtą. Bet kalbėsim irgi apie vyrus, bet iš moteriškos pozicijos, ką su jo daryti. Ok. Taip, man gerai dar vienas klausimas. Kodėl po 23 metų meilė tik stiprėja, nemažėja? Kodėl neprasilingia su dėsniais? Nu, toliau tiesiog, nu, žiūrėkit, yra, žiūrėkit, kas yra? Yra loterija. Aš kalbu apie statistiką. Jurgita, pažįstu tave, kadangi, jo, tai aš už tave džiaugiuosi. Tu tavot, jo,
bet statistika liūdna 100% skirybų. Deja, tai būk pavyzdžiui irgi tai parodė, kaip galima tos santykius posėdėti, išlaikyti ir aišku, aš save džiaugiuosi ir visi kiti džiaugiasi. Tikrai taip. Tai super, labai super. Visiems linkiu to, surasti ir nepalikti niekada. Jo, tai gerai, ačiū visiems, kad išbuvot, ačiū už jūsų klausimus. Su jumis buvo Evgenijus, kalbėjom šiandien apie vyrus. Ačiū visiems, naudokitės, gero vakaro, iki.